kurie nustebino ir dar nustebina. Ok. Šiandien papasakosiu apie dalykus, kurie nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje. Šis vlogo formatas bus tipo Day in the Life ir bus lietuviškai. Nu ką, judam? Taigi, pirmasis dalykas, kuris mane labai nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje, yra ilgos vasaros dienos. Vasara Lietuvoje vyksta tarp birželio ir rugpjūčio. Ir šiame sezone saulė kyla apie 5 ryto ir leidžiasi tarp 10 ir 11 vakaro. Tai reiškia, kad vasaros metu mes turim 15 valandų šviesos. Čia yra geras dalykas, bet kita vertus kartais sunku miegoti. Bet man asmeniškai labai patinka, kad vasaros metu tikrai norisi būti lauke ir mėgautis gerų oro. Tai aš atsimenu, kad mane tikrai nustebino, kad tai vėliai vakare leidžiasi saulė, bet šiuo metu man labai patinka. Tai štai pirmasis dalykas, kuris mane labai nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje. Ačiū Jums, viso gero. Antrasis dalykas, kuris mane nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje, yra trumpos ir tamsios dienos žiemos metu. Žiema Lietuvoje vyksta tarp gruodžio ir vasario. Ir šiuo metu dažnai būna labai tamsu, šalta ir dienos yra labai trumpos. Dažnai saulė kyla tarp 8 ir 9 ryto ir leidžiasi apie 4 vakaro. Tai reiškia, kad žiemos metu šviesos iš tikrųjų beveik nėra. Žmonės išeina į darbą, kai dar tamsu ir kai grįžta namo, dar kartą tamsu. Tai kai kurie lietuviai sako, kad žiemos metu vyksta depresija. Man atrodo, kad čia biškį stipriai skamba, bet aš suprantu, kodėl jie taip sako. Tai štai antrasis dalykas, kurį nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje. Tai dabar padarysim pertrauką, grįšim namo, pailsėsim biškį, yra labai karšta tikrai ir po to toliau kalbėsim. Taigi, mes dar kartą namie ir tiems, kurie sako, kad Lietuvoje visada šalta, tai nėra tiesa. Šiandien aš manau, kad gal 30 laipsnių yra labai karšta. Tai žodžiu, nufilmuoti lauke vėliau bus pakankamai sunku, bet viskas gerai. Kažkaip susitvarkysim. Vienu žodžiu, taigi, trečiasis dalykas, kuris mane nustebino ir dar nustebina gyvenant čia Lietuvoje. Skirtumas tarp šnekamosios kalbos ir tikros kalbos. Na, kodėl sakau tikra? Nes žinoma, kad mes galim diskutuoti, kas yra tikra kalba, ne? Bet aš turiu omeny kalbą pagal gramatiką. Ir kodėl taip sakau? Taigi, aš mokausi lietuvių kalbos jau 4,5 metus ir lietuvių kalba yra mano trečioji kalba. Žinoma, mano gimtoji kalba yra ispanų, po to, sakyčiau, antroji kalba yra anglų ir trečioji lietuvių. Ir jeigu aš turėčiau pasakyti, kuo iš tikrųjų skiriasi vartoti anglų kalbą nuo vartoti lietuvių kalbą, aš sakyčiau, kad skirtumas yra labai didelis. Ir ką turiu omeny yra, kad ko aš mokiausi anglų kalbos, kai man reikėjo vartoti tą kalbą
realybėje iš tikrųjų nemačiau tiek daug skirtumų. Bet jeigu mes kalbam apie lietuvių kalbą, eina savo skirtumas yra didelis. Nors iš tikrųjų šiuo metu aš, ačiū Dievui, galiu gyventi, dirbti ir tiesiog bendrauti su žmonėmis pilnai lietuviškai, dar atsiranda nemažai žodžių, kurių aš nežinau. Ir gal daugybė jų iš tikrųjų yra žargonai. Būna kartais, nežinau, iš rusų kalbos, iš lenkų kalbos. Tai man sakyčiau, kad gal šitas buvo netgi gal šokas ir dar yra dalykas, kuris nustebina nemažai mane, kad šnekamoji kalba yra labai skirtinga nuo kalba pagal gramatiką. Tai dėl tos priežasties aš sakyčiau, kad trečiasis dalykas, kuris mane labai nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje, yra gerai, gal galim kitaip įvardinti, gal galėtum pasakyti tiesiog lietuvių kalba. Mane nustebina, kokia sunki kalba ji yra. Mes dabar išeisim į lauką ir toliau kalbėsim. Ketvirtasis dalykas, kuris mane nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje, yra, kad lietuviai yra draugiškesni nei atrodo. Dažnai lietuviai atrodo piktybiški arba nedraugiški arba šalti. Ir tai gali būti, nes jų šypsena yra tokia. Bet iš tikrųjų pagal savo patirtį aš galiu pasakyti, kad lietuviai yra labai draugiški, šilti ir malonūs žmonės, bet jiems reikia laiko pradėti pasitikėti tavim. Tai dėl tos priežasties kartais būna, kad pradžioje jie atrodo biški šaltesni, bet kai jau pradėjo pasitikėti, jie yra labai malonūs žmonės. O kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, yra svetingumas. Lietuviai dažnai yra labai svetingi žmonės ir kai jie pakviečia tave į namus, jie elgsis su tavim geriau nei su karalium. Daugiau nei kartą, kai aš esu buvęs svečius lietuvių draugų namuose, aš, pavyzdžiui, norėjau, padėti su įrankiais arba su, tiesiog tvarkyti ir jie visą man sakė, ne, tu esi svečias, turi tiesiog pailsėti ir mėgautis viskuo. Tai mane šitas nustebino, nes yra stereotipas, kad lietuviai nėra tokie, bet lietuviai yra labai draugiški, tiesiog jiem reikia biškai daugiau laiko. Tai štai ketvirtasis dalykas, kuris mane nustebino ir dar nustebina gyvenant Lietuvoje. Holy shit! Ok. Taigi ir apie penktąjį ir paskutinį dalyką, kuris mane labai nustebino ir dar nustebina, kalbėsim čia parke. Tai mes čia esam Ozo parke, Vilniuje žinoma, ir dabar yra 9:30 ir saulė leidžiasi, labai gražiai viskas atrodo. Ir šitas paskutinis dalykas man prie širdies ir yra gamta. Mane
visada nustebinu ir dar nustebina, kiek daug gamtos Lietuvoje yra. Manau, kad trečdalis Lietuvos yra miškas ir man šitas faktas atrodo labai svarbus. Aš tikrai vertinu, kad Lietuvoje nereikia daug važiuoti, kad rasti gamtos. Aš sakyčiau, kad Lietuva yra žalia, labai žalia šalis, labai graži. Oras yra labai grynas, vanduo yra labai kokybiškas, įmanoma įpilti iš čiaupo tiesiog ir gerti normaliai, čia nieko blogo nebus. Tai jeigu aš turėčiau paminėti vieną dalyką, kuris man yra labai svarbus ir dėl to aš sakyčiau irgi vertinu ir myliu tiek daug šitą šalį, yra būtent, kad yra tiek daug gamtos. Ir aš sakyčiau, kad pagrinde žmonių, kurie, gali būti ir lietuviai, gali būti užsieniečiai, bet kas, kuris gyveno ar pagyveno Lietuvoje, manau, kad visi sakytų ir visi pritartų, kad Lietuva yra labai žalia, labai graži ir turi daug gamtos ir čia yra labai gražus dalykas. Tai šitas yra paskutinis dalykas, kurį šiandien paminėsiu. Ir baigsim video namie. Taigi, čia vlogo pabaiga. Jeigu žiūrėjai iki galo, tai ačiū labai tikrai. Jeigu patiko video, tai prašau palaikink, subscribing ir pafollowing. Ir jeigu turėsi komentarų, tai drąsiai parašyk komentaruose. Ir iki sekančio. Ate!